Vienas Lenkijos pianistas pagerino ilgiausio grojimo rekordą. Gdanske susirinkusiems klausytojams Romualdas Koperskis grojo 103 valandas ir 8 sekundės. Ankstesnis rekordas priklausė muzikantui iš Vengrijos, grojusiam beveik 2 valandomis trumpiau. Koperskis pradėjo skambinti trečiadienio rytą ir pagal taisyklės jis turėjo groti visiems norintiems prieinamoje vietoje. Pasirinktas vienas verslo centras. Taip pat tarp kūrinių daryti neilgesnės kaip pusės minutės per traukėlės, o kas valandą ilsėtis neilgiau kaip 5 minutės. Atlikti reikėjo klasikinės ir džiazo muzikos kūrinius, taip pat kino filmų muziką.